Vadinamosios MG Baltic bylos posėdyje liudijusi buvusi Seimo pirmininkė Loreta Graužinienė tikino, kad pelno mokesčio įstatymas iš darbotvarkės buvo išbrauktas ne dėl spaudimo iš šalies, o dėl to, kad neatitiko perkeliamos ES direktyvos. Teisėsauga įtarė, kad 2015 metais koncernas MG Baltic siekė, kad Seime nebūtų priimtas pelno mokesčio įstatymo pataisos projektas, ar jo svarstymas būtų perkeltas bent į kitus metus. Įtariama, kad tuometinis koncerno viceprezidentas Raimondas Kurlianskis tuomet veikė per Seimo narį Vytautą Gapšį, kad šis įtikintų Loretą Graužinienę nukelti pataisos svarstymą. Niekas manęs nebandė paveikti, čia yra juokinga daugiau negu juokinga. Tai yra pokalbiai, kad Kurlianskis kaip ir Gapšio prašė. Na, aš tikrai nežinau, kas ko prašė, kas su ko kavą gėrė, kas su ko susitikinėjo, tai čia yra po darbo reikalai ir kiekvienas žmogus turi teisę tvarkyti savo asmenį gyvenimą, kaip jisai nori. O dėl įstatymų leidybos, tai tikrai jokio poveikio nebuvo, jeigu būtų poveikis daromas, aš būčiau elgusis pagal įstatymą. Spėjama, kad politikai imdami kyšius iš MG Baltic palaikė ar inicijavo koncernui palankius sprendimus Seime bei kitose valstybės institucijose, taip pat darė poveikį nulemiant viešųjų pirkimų laimėtojus.